Tai pirmas dalykas, kai mes kalbam apie tai, kad kažką greitai parašyti, kur tai galim parašyti, aš taip spėčiau, 9 iš 10 iš jūsų turit ką nors socialiniam tinkle, ne, kokį nors, ar tai paskirą dieną, arba 2, arba 3, kai kas gal ir 15 turit pasidarę skirtingų, čia kaip kam reikia, žinot, kaip kuriais gyvenimo etapais. Tai pirmas ir paprasčiausias dalykas jūsų atveju, tai vat, ką parašyti, ne, kaip parašyti, vat, kartais aišku, ten, jeigu viskas iš širdies liejasi, ne, tai ten galvoti nereikia, tiesiog išsilieja ir parašai, paskui dažnai ištrinti, aišku, reikia. Bet kartais reikia ką nors protingo parašyti, ne, ypač jeigu jūs pretenduojate į kažkokią tai politinę, turit vilčių kažką tai daryti, ne? Tai reikia kažką ne taip jau visiškai pro šoną, reikia, kad kažką tai daryti protingai. Ir tada mano patarimai tam ir yra. Toj vietoj, kai jums kyla reikalas kažką tai parašyti, ar tai socialiniam tinkle, ar tai vietos laikraščiui kažką parašyti, arba, pavyzdžiui, galvoja, reikia išleisti kokį nors ten naujienlaiškį arba laikraštuką arba dar kažką ir sako, parašykit, kas pas jūs ten vyko, ar ne, ten, ką jūs padarėte, taip toliau. O jūs nieko nedarėte, vis tiek reikia kažką šiaip parašyti. Ne? Tai va šitoje vietoje mano ir patarimai ir bus orientuoti tai, kad kai nelabai kas sekasi arba nelabai yra apie ką rašyti, kaip vis dėlto nesustoti vietoje, o padaryti pažingsniui vieną po kito dalykus. Trys principai ir gal pirmas principas yra toks labiau, pavadinkime taip, toks lozungas negu realiai, negu principas, paskui 5V ir vaizdas prieš tekstą. Tai pirmas dalykas, reikia viską skaidyti. Ką jūs beturit, kokią idėją beturit, ją suskaidot į mažesnės problemėlės ir tas mažesnės problemėlės jūs sėkmingai išsprendžiat. Nu, jeigu, kaip paprastai tariant, pavyzdžiui, šiandien sutarėm, kad aš atvažiuosiu čia, ne? Tai tam, kad man iš karto paukštą ateiti čia ir atsirasti, aš tą užduotį suskaidžiau į smulkesnės, ne? Sugalvojau, kad reikia adreso. Sugalvojau, kad adresas galima susirasti ten ir ten, ne? Pasirinkau kažkurį appsą, suvedžiau tą adresą, appsas mane nuvedė ir aš tada sėkmingai atvažiavau, bet nereikėjo nieko ieškoti papildomai. Tai lygiai taip pat ir jums. Kai jums duoda užduotį, kad reikia parašyti tekstą, jums reikia sugalvoti, sakė, reikia parašyti iki tos datos, tokios apimties, tiek ir tiek simbolių, ne, ar ir daugmaž apie tai. Tai jūs ir pradedat galvoti, susiskaidom ten, kada, iki kaip, čia jau susidėlioju kalendorių, kaip kas pavyksta, kaip kam nepavyksta, visi vėluoja. Čia iš praktikos žinau, kad niekas laiku tekstų nepateikė. Tai čia tada kažkas kitas piktas skambina, kodėl dar neparašėt ir taip toliau, ne. Tai šitoj vietoj aš šitą palieku šone, bet kai jums jau reikia parašyti kažką, tada yra 2 dalykai. Tai yra kažkokią turit santrauką, daug dievė kažkas galėtų 5 sakiniais apie bet ką papasakot ir iš tos santraukos galit tada jau apie kiekvieną sakinį plėtotis. Ne? Parašot 5 sakinius, jūs įskaidėte 5 sakinius, kiekvieną sakinį į 5 sakinius vėl išskleidžiat. Jeigu jūs lietuvių kalbą šiek tiek literatūrą mokėtės, daugeliui blogiau ar geriau tas pavyks pradinė situacijai. Ne visiems pavyks, aš žinau šitą. Kitas dalykas yra apversta piramidė, aš apie šiek tiek plačiau vėliau papasakosiu. Piramidė, iš esmės, yra paprastai stovi taip, Egipte, ne? O čia apversta piramidė yra apverčiam ją ir stovi taip. Tai kitaip tariant, iš viršaus pradedam nuo pačios esmės, kas svarbiausia, o pabaigoje paliekam tai, kas mažiausiai svarbu. Apverčiam visą tą struktūrą. 5V yra 5 klausimai. 5 klausimai iš W raidės, tai yra kas, ką veikia, iš W anglų kalboje, lietuviškai tai yra who, what, when, where ir why. Tai lietuviškai, jūs angliškai, aišku, nemokat nei vienas, tai aš išversiu. Kas, ką daro, ne, kur, kada ir kaip, arba kodėl daro. Ne. Ir trečias principas yra vaizdas prieš tekstą. Kitaip tariant, jeigu tik turit galimybę, visada naudokit vaizdą, o ne tekstą. Nes kuo toliau, to žmonės, pavadinkim taip, tampa mažiau protingi ir jiems vaizdas yra visada geriau negu tekstas. Tai duok dievę jums tas pavyktų. Toliau, važiuojam. Tai tam, kad jūs gyvai pajustumėt, ką tai reiškia,
Aš jums palengvinau, aišku, jūs nežinot, kas yra vyriausybės programa, jūs nežinot, kas yra vyriausybė, jūs nežinot, kas yra vyriausybės programa ir nežinot, kas yra vyriausybės projektas. Tai tam, kad jums nereikėtų labai sudėtingai daryti, aš jums padariau trumpą nuorodą bit.ly LRV 2024. Nu, bit.ly visi žinot, ne, slešas LRV, LRV, gali didžiosios, gali mažosios, man atrodo, o gal didžiosios privalo būti. Ir tada 2024. Galim ir be interneto, čia paprastesnis variantas. Įsivaizduokit paprastą dalyką, kokį nors politikų pažadą esat girdėję. Taip. Dabar pabandykit, jeigu, tarkim, tas pažadas, jeigu jis virsta realybę, kaip jūs turėtumėt į tuos 5 klausimus atsakyti? Aš juos iš karto jūs parodysiu. Jeigu jūs, kas daro, ką daro, kada daro, kur daro, kodėl daro. Ne? Po vieną sakinį pabandykite apie kiekvieną iš šitų pas save surašyti. Pirmas dalykas, pasirinkit tą idėją, kiekvienas kažkiek kitokia, gali kartotis, kai kas sutaps. Ir pabandykit trumpą po vieną sakinį atsakyti. Pakartoju užduotį. Pasirinkat bile kokią idėją, pažadą politiko, kuris kažką tai žadėjo padaryti. Blinkevičiūtė padidinti. Atsidarė? Nu tai tada iš tų 783 bet kurį punktą pasimkit, durkit pirštu, 473 arba 215. Tai jūs viso to punkto neimkit, daugeliu atveju užteks pirmo sakinio. Ten kažkas, tai pirmam sakinį jau yra kažkoks pažadas. Pagerinsim gyvenimą ten tam ir tam, taip ir taip. Pirmas dalykas, susiraskit politiko pažadą, nes tai, ką atsidarė, čia yra politikų pažadai. 783 grubiai pažadai. Kai jau turim kažkokį pažadą, įsivaizduokit, kad jūs esate tas politikas, kuris tą pažadą davėt. Ir taip jau nutiko, kad jums pasisekė, jūs išrinko į Seimą. Ir jūs turit kažką tai daryti. Ir dabar tą pažadą jūs įgyvendinot. Taip jau pasisekė, kad per 3 dienas jums pavyko padaryti. Ir tada užduotis, per 3 dienas padarė tą pažadą ir jums reikia atsakyti į šitos 5 klausimus. Pavyzdžiui, pas mane, kaip pavyzdys, ne? Žiūrėkit, aš pasiėmiau 328 punktą, aš ir sakau, realus, o ne deklaratyvus pasirengimas visuotiniai gynybai yra neatidėliotinas prioritetas. Stiprinsime pasirengimą ginkluotam ir neginkluotam pilietiniam pasipriešinimui, remsime Lietuvos šaulių sąjungą, ne? Tai dabar šitoje vietoje iš šito pažado aš turiu išsigryninti atsakymus į tuos 5 klausimus. Kas daro? Tarkim, čia gali būti arba koalicija, arba gali būti vyriausybė, arba krašto apsaugos ministerija, arba aš naujas Seimo narys Liutauras Ulevičius. Atsakot klausimą šitą. Antras klausimas, ką arba kaip daro. Ir čia bandom surasti, ką aš padariau. Kažką tai sustiprinau tenai, arba prioritetą daviau visuotiniai gynybai, arba dar kažką tai. Gal paremiau Lietuvos šaulių sąjungą. Ar įrašau antrą atsakymą. Kada padariau? Tarkim, galima įrašyti bet kurią datą šitoj kadencijoje, bet tarkim, šiandien yra kada čia 27 metų, nežinau, arba šiandien 24 metų gruodžio 6, ne? Tai įrašom 24 metų gruodžio 6 dieną kažką, atsakymus, ne? Kur padariau? Lietuvoje, kariuomeniai ar kažkur kitur, ne? Mokykloje gali būti tokia? Mokykloje, pavyzdžiui, jo, tikrai gali. Kodėl tai padariau? Nes neatidėliotinai būtina. O mes galime rašyti tam tikrą Seimo narį, kas daro? Aišku, taip. Tai surašykit, pabandykit, tokius po vieną sakinį, po kelis žodžius, čia nereikia labai išsiplėsti. Judam tolin, aš parodysiu vieną dalyką, ką aš padariau ir ką jūs irgi turėsit padaryti. Tai šitos, aš paėmiau šitą pavyzdį, tos 5 klausimus, 5 atsakymus. Ir sudėjau į tokį dalyką, kuris atrodo tai. Atsidarau ChatGPT ir sudedu, ir rašau jam. Naudodamasis šiais klausimais brūkšnelis atsakymais, parašyk trumpą naujieną Facebook įrašą apie planą imtis naujos veiklos. Kas daro koalicija LRV kam, kaip daro visuotinė gynimo jos stiprimas, kada daro 24-28, kur daro Lietuva LKLŠS, kodėl daro neatidėliotinai. Pauks man čia, aš čia dabar gyvai nerodo, bet man per 5 sekundės
ChatGPT duoda Facebooko įrašą, ne? Lietuva stiprina visuomenio saugumo pagrindus, vėliavėlė. Koalicija, LRV, vyriausybė ir kam ministerija vienė jėgas visuotinės gynimo stiprinimui. Nuo 24 metų pradedamas ilgalaikis veiksmų planas apimantis visą šalį. Nuo Lietuvos kariuomenės iki Šaulių sąjungos. Tai netidėliotinas atsakas į šių dienų saugumo iššūkius. Tagas saugumas, tagas vienybė, tagas Lietuva 2028. Tai žiūrėkit, paprastoj vietoj, jeigu jūs, kaip sakat, nepavyksta patiems, jūs tuos penkis paprastus klausimus atiduodat generatyviniam kopijuokliui ir jisai jums sulipdo, ko jums reikia, ne? Gerai, čia yra Facebooko įrašas, ne? Bet mums reikia kažko daugiau, mums reikia straipsniuko laikraščio, ne? Nu mes rašom, išplėtok tai iki 20 sakinių, pasiūlyk patobulinimų. Prašom, Lietuva stiprina pagrindus, koalicija, tralalalalala, pagrindinis tikslas užtikrinti, plane numatyta stiprinti karinį pasirinkimą, modernizuoti ginkluotės ir plėsti karinio rezervo pajėgumus. Šaulių sąjunga, savanoriai, kitos visuomenės organizacijos taps svarbia šio plano dalimi užtikrinant darbą. Šis projektas nėra tik techninė reforma, tai strateginis pasirinkimas. Tik kartu galima užtikrinti Lietuvos saugumą ir atėm, pabrėžia planą įgyvendinančios institucijos ir Seimo narys Liutauras Ulevičius, pavyzdžiui. Kiekvienas mūsų vaidina svarbu vaidmenį, tralalalalala. Va, šitas irgi gaunat per 10 sekundžių. Jums tiesiog reikėjo iš pradžių užduoti toną arba kitaip tuos 5 klausimus, 5 atsakymus jiems ir dabar jam paprašyti išplėtoti. Jeigu norit, jūs galite duoti jam užduoti visą šitą tekstą, perrašyk vaikui suprantamą kalbą. Arba, pavyzdžiui, perrašyk rusų kalbą, arba perrašyk anglų kalbą, jūs gaunat per 5 sekundės, per 10 sekundžių, nu, arba kaip paaugliai, arba, pavyzdžiui, žargonu, pavyzdžiui, žemaitiškai. Ir visą tai jūs gaunat ganėtinai greitai. Principas, kai jūs turite tuos 5 klausimus ir 5 atsakymus, jums po ranka yra įrankis, kuris gali nemažą dalį jūsų problemų išspręsti labai greitai. Net ir paprastam gyvenime, toj pačioje mokykloje, ne, organizuojat kokį nors šitą, kaip ten tai, kokį nors tą naujametinį vakarėlį ir jums reikia kažkokią tenai trumpo anonso arba skelbimo. Vėlgi, tuos 5 klausimus savo susirašot, kas daro, ką daro, kur daro, kada daro ir kodėl daro. Ir juos paukšt įstumėt į ChatGPT. Visi žurnalistai dabar to? Tikrai taip. Tai va, tai šitoj vietoje įrankis yra jums po ranka. Ir dabar, bet, čia svarbi pastaba. Visą tai jūs teoriškai galėtumėt padaryti ir patys. Jūs irgi esat šiek tiek, nelabai protingesni už ChatGPT, bet vis tiek, gali su juo pasirungti. Tai teoriškai jūs galite tą pačią viską irgi daryti patys. Kaip tai daryti patys, aš šiek tiek vėliau papasakosiu, bet su sąlyga, kad interneto šiek tiek turim ir pas tuos, ką ChatGPT veikia, pabandom padaryti būtent tai, ką aš dariau su savo variantu. Ne? Paprašykit ChatGPT, bet ne tai, ką aš prašiau, o pateikti 3 kritiškus klausimus jūsų pasirinktam vyriausybės programos tikslui. O čia šito vietoj, galėtumėte taip, pavyzdžiui, ChatGPT, parašyk 3 kritiškus klausimus, va šitai politiniai idėjai ir pridėkit tuos 5 klausimus, 5 atsakymus. Ir pažiūrėkit, kas gausis. Kitaip tariant, ta idėja, tas jūsų politiko pažadas greičiausiai yra kreivas. Tai paprašykit, kad ChatGPT pasiūlytų kaip kritikuoti. Tai žiūrėkit, dabar pereinam prie to apverstos piramidės principo. Čia su ta viltim, kad jūs patys irgi galėtumėt kažką tai rašyti, ne tik tai su ChatGPT, ne? Tai jeigu labai supaprastinai tariant, tai apversta piramidė sako, kad po žmonės yra dėmesio limitas ribotas, su kiekvieną minutę jūs manęs vis mažiau klausot ir kažką girdite, ne? Tai aš turiu viską kuo greičiau sukalti ir kad jūs išgirstumėte. Tai tas pats principas yra bet kokiam tekstui. Dėl ko aš sakiau, kad vaizdas yra svarbiau negu tekstas, nes vaizdą jūs iš karto pamatot, jį dėmesį atkreipiat ir arba jūs jau pagaunat kažkokią mintį arba ne. Tai lygiai taip pat bet kokiam tekste, ką jūs rašot, iš pradžių turit sukalti pagrindinę žinią, su viltim, kad bent jau tuos pirmus 2 sakinius kažkas tai perskaitys, ar pavadinimą, ar dar kažką. Ir paskui ten jau galit pilstyti ir papildyti, ne? Tai čia yra toks principų arba esmės lygyje, ne? Jeigu žiūrint į šitą šiek tiek iš kitos pusės, iš teksto rašymo, kaip tik viskas yra priešingai. Čia šitą prezentaciją jūs turėsite, tai tuose ten galėsite detaliai analizuotis, bet esmė yra
jūsų pagrindas jau turi būti pavadinime. Ką jūs rašytumėt, ar raštą, ar straipsnį tekstuko, ar net e-mailę, jūsų esmė turi būti subjekte, tavose pavadinime e-mailą. Ten negali ta esmė, ką jūs norit pasakyti, atsirasti 5 vietoje, ar ten 6 pastraipoje. Nes tokiu atveju labai tikėtina, kad didžioji dalis jūsų gavėjų perskaitys pabaigoje. Kitaip tariant, kažkada jums rašė e-mailą, turėjau, atvažiuojam čia į Kernavę ir kažką darysim. Ne? Tai turėjo pradėti ne nuo to, kad kokie mes čia gražus ir kaip čia visa kita, bet kelionė, laisvalaikis, savaitgalis, taip toliau. Iš karto jūsų dėmesys nukreipia, kažką galima gauti, ne? Šližiko, ar kaip ten, kučiukai lietuviškai, ne? Ir važiuojam, kažką praeisim gerai laiką, ne? Tai čia yra esmė ir jūs turit pagauti žmonės ant tos esmės ir clickbaitas. Mes kaip portalą antraštę skaitom, ne, tai spaudžiam tik tai, kas mus pagavo. Nors realiai turinys daugelio atveju ten yra niekalas, ne? Tai čia šito vietoj, bet mes psichologijos neapgausim, žmonių mąstymą nepakeisim, mes turim prisitaikyti ir daryti taip, kaip reikia. Tai šitoje vietoje, nors turinio arba idėjų prasme yra apversta piramidė, teksto prasme yra priešingai. Pradžia, trumpa, aiški, konkreti, paskui galima plėtotis, aiškintis ir taip toliau dėliotis. Tai šitoje, jeigu jūs rašysit, ne ChatGPT atiduoda tekstą rašytą, ne, bet rašot ar patys, ar su kažkieno kito tik taisot parašytas, tai vėlgi. Pagrindinės pranešimas trumpas konkrečiai pavadinime, 7 kokie plius minus, idealiu atveju 5 žodžiai, paskui įvadas arba ta pirminė pastraipa 25 iki 50 žodžių, tai realiai yra 3-5 sakiniai, ne? Viskas. Šitoje vietoje, šitam praradžioj, pradiniai pastraipai, tuose 5 pirmose sakiniuose, idealiu atveju gal net ir 3, turi būti atsakyta į tuos visus 5 klausimus. Kas, ką daro, kur, kada ir kodėl. Jeigu mes tai sutalpinam, tikėtina, kad mes turim gerą tekstą. Paskui jau galima visą tai plėtoti, išsiplėsti. O čia pasirodo Petras Petraitis sakė, kad taip, čia viskas kilo iš to, kad jis tenai 30 metų kažką tai darė. Kas jau mažai kam įdomu, bet kažkas tai norėtų apie tai pasisakyti. Ne? Pradžia, akcentai, visą kitą papildymus paliekam toliau. Kaip tai atrodo realiam gyvenime, ir sakėt, ar aš tai naudoju, ne? Bet mes kaip tik su keliais kolegom iš universiteto ir Lietuvos aukščiausių teismų galvojam, kaip padaryti, kaip šitą ChatGPT išmokyti, kad jie rašytų už mus pranešimų žiniasklaidai. Tai ką mes paėmėm kaip šaltinį, pirminę medžiagą mes paėmėm bylų sprendimus, aukščiausias teismas sprendžia kažkokią bylą, ten kažkas kažką nužudė, ar kažkas tenai kažką apgavo, dar kažkaip, ne? Ir priima kažkokį sprendimą. Tas bylos sprendimas daugeliu atveju yra ten kokie 7-8 puslapiai teksto, tokio sunkaus teisinio, ten pasimest galima, kol supranti kaip ką. Bet mes pasakėm, ko mes norim iš ChatGPT, kad jis mums duotų. Mes norim, kad jis duotų mums pavadinimą, čia mes uždėjom ribą iki 10 žodžių. Įžanginė pastraipa iki 4 sakinių, bylos santrauka iki 6 sakinių, motyvų santrauka iki 10 sakinių, bylos numeris, pastraipa, čia jau tokia techninė informacija apie organizaciją, apie pranešimo tikslo tekstą, citavimas, kontaktiniai duomenys, tai toliau. Bet iš esmės mes jam iš karto vėlgi sudėliom, jeigu mato 10 žodžių, 4 sakiniai, 6 sakiniai, 10 sakinių, vėlgi ta piramidė jau tokia plėtojanti, ne? Bet pavadinime mes jau tiesiai pasakėm, ko iš jo norim. Turi būti suformuotas aiškus pranešimo esmę nusakantis ir skaitytojams įdomus pavadinimas, akcentuojantis žinios išskirtinumą, naujumą, pamokymą ir ar teismo nutartimi lemiamų pokyčių mastą. Mes šitą sudėliom, ten yra šiek tiek jau biškai pavargt, reikia, kol GPT išmokai, kad jis tai būtent darytų, jam ten tas nurodymus turi vėlgi sudėlioti šiek tiek sudėtingiau, bet taip mes sudėliojom ir dabar nuo sausio 1 dienos oficialiai aukščiausiam teisme startuoja pilotinis bandomasis projektas, kur būtent teismas bandys tą praktikoje naudoti. Mes ir dabar realiai esame išbandę, viskas veikia, viskas gerai, o ten prasidės taktiniai. Tai šitoj vietoj, labai pasistengus, iš principo jūs kažką panašaus galite padaryti ir savo, pavyzdžiui, Facebooko įrašams. Ne? Aišku, jūs turėtumėte performuluoti kažkaip, ne 10 žodžių, ne 4 sakiniai, bet vėlgi, pavyzdžiui, jums reikia
kad kiekvieną dieną būtų kažkokios žinios apie ten, nežinau, kažkieno vat, jūsų skyrelio ar grupelės, ar kaip jūs jau vadinatės veiklą. Paukščius gali tokiais formatais sudėlioti ir užakcentuoti. Taukšt. Man reikia 5 sakinių Facebook'o įrašų. Gerai, 5 sakiniai. Pirmos sakiniai turi būti esmė arba tas skandalinga žinia, kuri pritrauktų skaitytojo dėmesį. Padaryk visą įrašą toks, kad jis būtų virusinis ir kad žmonės norėtų jo dalintis. Ne? Sukurk dar kažkokį nors pritraukiantį dėmesį dalyką. Visą tai galima sudėlioti, į tam tikras rėmus įstatyti tą GPT ir jis tai parašys. Jeigu jūs esat geresni už GPT, jūs patys tą galit parašyti, iš 5 karto tikrai parašysit geriau negu GPT. Ne? Tolesnė užduotis. Prisimenat savo programos punktą, prisimenat 3 tuos kritiškus klausimus, pasirinkit vieną, kuris jums atrodo rimčiausias, toks kritinis elementas. Ir dabar įsivaizduokit, kad jūs nesat esat būtent klubelių nariai, ne? Ir ruošiat savo pranešimą žiniasklaidai. Tai užpildykit pagal tą kritinį argumentą, naujai sugalvokit 5 punktus, kaip tas kritiškas požiūris 5 punktus atsako, ne? Paukšt. Ir tada paprašykit, kad ChatGPT iš tų 5 punktų sudėliotų jums kritikuojantį šitą pažadą pranešimą žiniasklaidai. Arba užtenka, pavyzdžiui, kad skandalinga pranešimo žiniasklaidai pavadinimą. Turėkit omeny, kad tai galima naudoti įvairiais dalykais. Pavyzdžiui, aš pats savo praktikoje, pavyzdžiui, parašė žmogus 15 minučių komentarą kažkokį ten. Ne komentarą, bet tokį tekstą, ne? Kaip čia reikia daryti taip, anaip, tai šiaip. Tai vietoj to, kad aš skaityčiau ten tą ilgą tokį long readą, aš paėmiau nuorodą, daviau ChatGPT, padaryk man surask 3 pagrindinės loginės klaidas šitam tekste. Ir čia GPT iškart man duoda, čia nesąmonė pasakyta, čia klaida ir čia klaida. Man nereikia skaityti to long reado, aš iš karto gaunu, apie ką galima diskutuoti ir galiu dalintis. Vėl nesąmonė Petras Petraitis parašė ten 15 minučių, žiūrėkit, čia padaryta grubi klaida. Viskas ir man nereikia gilintis. Aišku, aš perskaičiau ir tai toliau, bet tai irgi galima naudoti tokiam įrankiui. Jo labiau, kai jūs patys kažką tai darot, tarkim, jūs busit kada nors vienam kitam nors rimtam politikui kažką patarinėsit. Tai vos tik tai tas politikas sako, žiūrėk, mes darysim tokią puikią idėją, ne? Jūs galite sakyti, žiūrėk, čia GPT sako, čia tu nesąmonę rašai, čia nesąmonę rašai ir čia nesąmonę rašai. Kitaip sakant, savo paties klaidų patikrinimui iš ankstiniam tą galima pilnai naudoti. Ir jums tada nereikia būti kosminių laivų specialistais, nereikia būti transporto specialistais, socialinės apsaugos specialistais. Už jūs didžiąją dalį tos analitinės darbo dalies gali padaryti įrankis, kuris kol kas nemokamas. Taip, tai aš čia pagrindinė tiesiog mintis, ką aš jums norėjau padaryti arba pasiūlyti, tai yra prisiminkit, kad kai jūs rašot 5 klausimus. Visada bandykit savo sakyti 5 klausimus ir iš tų 5 klausimų jūs bet kokioje situacijoje galėsit išsivartyti. Jeigu jūs pradėsit išradinėti dviratį, kiekvienu atveju bus sudėtinga. Jeigu jūs turite 5 atraminius punktus, nuo tų 5 atraminių punktų visada galite išsiplėtoti. Gerą idėją pasakė Petras, bet Onutė sakė, ne, kad tai. Ir iš karto jau galite 5 sakinius ar 2 pastraipas pasakyti. Petras kritikavo Onutę dėl to, Onutė Petrą dėl to ir vis dėlto tiesa yra kažkur ten. Ne? Ką daro? Petras pateikė kažkokį ten pasiūlymą, vietoj to, kad pateikė, gal jis galėjo tenai jį atnešti surašyti ant popieriaus. Vietoj jūsų nešti ant popieriaus, gal jis galėjo performansą kažkokį padaryti prie Seimo ar prie mokyklos direktorės lango, pavyzdžiui, ar dar kažką. Ne? Šitoje vietoje vėlgi iš karto atsiranda erdvė žaidimui tekstu ir mąstymui. Kada daro, kur daro, irgi vėl vieta ir laikas, ne? 2 dalykai, kur vėl galima sakyti. Pavėlavo, ne? Nuo pat kada daro. Pavėlavo, suskubo laiku, spėjo, kad čia dabar iškris sniegas, kelininkai vėl pavėluos, ne? Tai
Eiliniai kiekvienais metais vėl kelininkai nespėjo išvalyti arba pasiruošti sniegoje. Ne? Kur daro? Vėlgi. Kur čia, Širvintų rajone šalia Kernavės, ne? Vilniuje, Zarasuose, taip toliau. Tai vėlgi erdvė, kur kažkur tai galima su kiekvienu dalyku žaisti. Kodėl daro yra plačiausias klausimas. Kodėl to reikėjo? Kas ten sakėt, Vilija didino pensininkų šitas, ne? Prisimena, kelintais metais Vilija didino? Neprisimena. Kas toks? Bet pirmą kartą, kada Vilija didino pensijas? 2,12, ne 2,12. 2,8 kažkas tokio laikų. Žmonės tiek negyvena iš principo, ne? Senai. Bet jinai 2,9 pirmą kartą išvažiavo į šitą. Ne, tai Europos parlamentą. Bet, o kada jinai pensininkų motina patapo? Iki tol dar, man atrodo. Man atrodo, jeigu ten 2007-2008 grubiai galėjo. Tai žiūrėkit, tai va šitoj vietoj, žiūrėkit, žmogus tą padarė, ne, ir nuo to jam, kaip sakant, dar vis medaliai kabo ant krūtinės, ne. Tai va šitoj vietoj, kodėl, ar to reikėjo padaryti, ar, pavyzdžiui, ar dabar tą reikėtų pakartoti ir taip toliau. Daugybė, kaip padaryti, ką padaryti, šitie klausimai, jos galima plėtoti, tik tai tiek, kad jie yra jau tas mėsa, kur ten daug žodžių ir mažai įdomumo, ne? Tai šitoje vietoje jūs tą visą medžiagą dedat, tą sunkiausiai skaitomą arba daugiausiai dėmesio per prievartą reikalaujantį daiktą, kelia tenai žemyn. Dabar važiuojam dar prie sudėtingesnės situacijos ir dar sudėtingesnio įrankio. Kaip sakiau, trečias principas yra... Užstrigo greičiausia. O, gerai, ačiū. Kad visada reikia tekstą, kiek įmanoma mažiau teksto, kiek daugiau vaizdo, ne? Pirmas paprastas variantas, Copilotos ir Microsoft'o, kaip yra ChatGPT, tas OpenAI-jaus, tai Microsoft'as turi savo Copilotą, ne? Ir čia yra atviras įrankis Copiloto į vaizdų kūrimo programėlę. Aš ką paėmiau, paėmiau, ką man davė Facebook'o įrašą šitas ChatGPT, aš tą patį tekstą copy-pastinau ir įdėjau, kad jis man sukurtų paveiksliukus. Ne? Man šitie pirminiai paveiksliukai 3 visiškai ne į temą, bet, pavyzdžiui, šitas jau kažkas visai neblogas. Ne? Tai šitoj vietoje aš galiu ten tą tekstuką kažkiek pakoreguoti, kažkokį uždėti papildomą reikalavimą, pavyzdžiui, naudok pirmą paveiksliuką ir jo pagrindu tenai pasiūly kažkokius sprendimus. Arba, pavyzdžiui, tenai pridėk dar vieną, nežinau ką čia, tautinę verpstę kokią nors, ne, lietuviškai. Taip toliau. Ir jūs galite žaisti, dėlioti, klasika, čia mesgi prašėm Facebook'o įrašą, ne, tai mums Facebook'o įrašai būtinai reikia kokios iliustracijos. Ne. Midjourney jūs greičiausiai prenumeratos neturite, jūs video nepadarysit, pavyzdžiui, ne. Variantų, bet paveiksliukų nemokamų per Bingą jūs galite paprašyti. Pabandykit prisijungti prie Copiloto, prie Microsoft.com images ir /creators arba Copilot image creator. Bet visa esmė, kad jūs turite nebijoti eksperimentuoti, iš pirmo atsakymo daugelį atveju gausit nesąmonę arba su klaidom. Tai šito vietoj jūs pažiūrit, kas blogai ir bandot atitinkamai koreguoti savo užklausą, kad, pavyzdžiui, padaryk paveikslėlį su kažkuo arba be kažko. Ten be teksto, pavyzdžiui, tekstas blogas, ne, tai prašom. Toliau patys pasieksperimentuosit, aš tikiu, kad jūs ir nupiešti gražiau galit negu čia GPT arba Copilot. Taip, aš grįžtu nuo ko mes pradėjome, 3 principai. Tai pirmas dalykas, kai jūs gaunat kažkokią užduotį, ją skaidykit, struktūruokit arba skaidykit į smulkesnius dalykus. Kaip tą geriausia skaidyt, prisiminkit, kad jums reikia arba apverstos piramidės, arba kaip tik normalios. Tai šitoje vietoje, kai jūs kalbate apie turinį, jums apversta piramidė reikia esmė trumpai pradžioj, mėsa pagrindinės čia. Picos tas skaniausia dalis iš pradžių eina, ne? Paskui pabaigoje ten jau visas lieka. Ir jeigu jums nesiseka tas skaidimas, prisiminkit tada 5W taisyklę, ne? Kas, ką daro, kada, kur ir kodėl, arba kaip daro. Ir kai jūs susiskaidysit, jūs kažkokį tai turinį jau turėsit. Kai tuos sudedamasias atsakymų dalis turėsit, jūs jau galėsit pradėti jas lipdyti, ne, ir pradėti galvoti, čia gal galima išplėtoti, čia gal galima mažiau, čia galima kažko kitaip. Ir aišku, visada galvokit, kad jums tekstas yra
antriniai vietoj, visada galvokit, kaip vizualiai tą išspręsti. Jeigu turit galimybę kažką tai nupaišyti, kažkokią schemų ten subraižyti, kažkokią ten linijas, blogas blogietis eina pas gerą gerėti, bus mūšis kažkoks. Ne? Viską nupaišykit, visada rodykit, nes tikimybė, kad jūsų tekstą perskaitys, yra kartais mažesnė, negu jeigu jūs sugebėsit parodyti paveiksliuką. Paveiksliuką, kas antras laikraščio skaitytojas paveiksliuką vienokį ar kitokį pamatys ir turės kažkokį greitą įspūdį. Tekstas, kad jis ir puikiai parašytas ir net jeigu gera antraštė, kas trečias daug dievė perskaitys tą antraštę. Nebent pirmoje vietoje, ten pirmam puslapį šalia abrosdėlė, ten kur mes įdėtume.